Vakaras. Taip, jau saulutė eina miegoti ir ruošiasi susipinti savo kasas. Ji jau apsirengusi pižamą, išsivaliusi dantukus ir guli ant debesų patalų. Patogu jai ten gulėti. Tikiuosi jau ir tu, ir tavo dantukai yra švarūs, o tu guli savo lovelėje. O dabar įsiklausyk, kaip švelnumas ateina pas tave. Apkabinkime mes jį kartu. O tau kažką noriu pasakyti vienas mažas tavo draugas. Susipažinkime su juo ir keliaukime į sapnų karalystę. Kartu su tavimi keliaus ir mažas debesėlis. Ten, aukštai, aukštai, kur daug mėlyno dangaus, o jo tikrai labai daug, gyveno mažas debesėlis. Jis buvo pats mažiausias tarp visų debesėlių, bet toks linksmuolis, švelnutis, minkštutis ir purus. Jis plaukėdavo, o kartais skraidydavo, arba stovėdavo vietoje ir nekrutėdavo tarp daug kitų debesėlių. Na, iš tikrųjų, priklausydavo nuo jo nuotaikos arba nuo vėjo gūsio. Bet šiandien juk vėjas nepučia, yra tylu. O ar tu gali įsivaizduoti, kiek daug nuotykių jis patirdavo kiekvieną dieną? Debesėlis. Jo toks vardas. Taip, taip, jis yra debesėlis. Kartais jis nusileisdavo arčiau medžių viršūnių ir pakutendavo jiems plaukus. Medžiai taip skaniai pradėdavo juoktis ir virpinti savo gležnus lapelius. Oi, kai būdavo linksma. Arba žaismingai žaisdavo futbolo varžybas su kitais padangių debesėliais. Būdavo dienų, kai jis tolėliau atsitraukdavo ir savo švelniomis akelėmis stebėdavo ant žemės dūkstančius vaikus. Kiekviena diena ir vakaras debesėliai būdavo vis kitoks. Jis buvo toks mažuliukas ir toks linksmoliukas, kad kiekvienas pasaulio vaikas, pažiūrėjęs į jį, nusišypsodavo. Pačia gražiausia savo šypsena. Nes ir tu įsivaizduok, juk kai pažiūri į dangų, gali sugalvoti, ką tik nori. Pamėginkime visi drauge sugalvoti debesėlio draugus. Užsimerk kartu su manimi. Gal tai bus ančiukas su maža uodegyte? Varlytė, kuri kiekvieną vakarą mėgdavo eiles deklamuoti aplink visiems susirinkusiems. Taip, taip, jie yra varlė poetė. O gal kartais praplaukianti gėlytė be vieno lapelio. Man atrodo, tas pats šiaurys vėjas, kuris vakar pūtė ir nupūtė jos vieną lapelį. O gal vėjo malonėlis, kuris stovi ir nesisuka, nes vėjas juk nepučia. Jis nesisuka orymu ir žiūri, kiek daug yra aplinkui sklindančio grožio. Pamanė savo debesėlis, štai koks aš galiu būti, kūrybingas ir kiekvieno pasaulio vaiko draugas. Jeigu tau būna akimirkų, kai suspaudžia širdelę, visada, visada pažiūrėk į dangų, o ten pilna debesėlių. Tu gali gerai įsižiūrėjęs pamatyti tikrai, ko niekas kitas pamatyti negali. Nes tai tavo pasaulis su beribiais vaizduotės upeliais. Ir tavo vaikiškas juokas gali nukelti į kupiną stebuklų šalį. Na, aš tau linkiu užmerkti akeles ir keliauti žvaigždžių takais į ten,
kur daug nuostabių ir gražių sapnų. Ir linkiu tau gražios ir žvaigždėtos nakties. Labas.